galime prisiminti tą dalyką, kad tarp šių komandų pakankamai ilgai vyko kova dėl pirmosios vietos ir reguliariai vietas tiesiog susipainiojo, stebėdamas tai, kas vyksta šios nuo Vokietijos sačiai vieno taško savo ruoštų. Jų varžovai gali pasigirti Morgano tritaškių ir Kracero pelnytais dviem taškais. Ir dabar Šorcas su kamuoliu, iki galo dar vienas prasiveržimas, kažkaip džiaugtis savo komandos rungtynių pradžia. Tas penketukas, kuris žengia į aikštę, dirba labai labai stipriai. Čia baudas gali tapti rezultatyviausių žaidėjų. Štai kokia užtvara sėkminga, sėkės jam fiksuojama pirmoji asmeninė pražanga. 2-0 taškai po 19 taškų ir 23 naudingumo balų. 7 sekundės atakai, šiaip pakankamai pagaliau pataikytas metimas ir iš tolimos distancijos. Jo įžaidimo rungtynių pradžioje Herrera. Prieš tai pataikytas tritaškis, dabar drąsus sprendimas įlysti po krepšiu ir metimas iš po krepšio. Na, o čia vos tik prasidėjus dvikovai. Du pataikyti tolimi metimai per 5 Telekomui. Na, ir čia atkovotų kamuolių statistika 10-2 kol kas pagal šią statistiką nesėkmė. Tokioje atrodytų elementarioje situacijoje. Nes prieš tai Vedzilas. Dar viena klaida ir tai nebuvo paskutiniai pelnyti taškai. Na ir dabar rezumuojant Vigentėlį. Vėl geresnė buvo ponas Telekomo krepšininkai, reikia atakuoti su sirena, metimas labai sudėtingas. Čia bandymas iš tolimos distancijos, dar kartelį sugeba šuo. Labai gera galimybė, labai geras šansas. Ne trim, o dviem taškais pat yra labai svarbus momentas. 25-28. Čia labai labai svarbus epizodas. Du taškai ir pražanga, ir Blatas yra labai baudos metimo sumažinti atsilikimą ir tuo pačiu yra žaidėjas. Morganas iš toli, netikslus bandymas. Kaip pirmajame kilnyje gerai kamuolius po varžovų krepčių kovojo Alba, taip antrajame kilnyje da gerai da. Įgynios per mažiau nei pusantro kėlinio yra tikrai didelis skaičius. Koks sudėtingas metimas. Tačiau kamuolys krepšyje 33-38, na ir taip palikti šio mažylio negalima. Taškų 43-33. Metimas iš tolimos distancijos, nelengvas metimas, tačiau tikslus. Šorcas iki galo ir prieš taip žaidžianti Šorcą apsidėlus pasirodymas pirmoje rungtynio pusėje ir tai neabejotinai yra pagrindinė kol kas Telekomo jėga. Čia kamuolys tai krepšį, skirtingai nei kitoje aikštėje. Aštuntfinalio dvikova, kurioje susitinka dvi tikrai labai stiprios Vokietijos komandos Berlin turintys žaidėjai. Ir dar kartelį auga pranašumas, čia rezultat. Šarpūdinasi Albos atstovai, metimas iš pokrepšio ir vėl tas pats nulinis numeris, 23 taškas. Labai labai solidus rezultatas. Na, o kitoje aikštės pusėje taip pat turi tikrai pakankamai gerą rezultatą.
Blatas 14-asis jo pelnytas taškas. Jis ir Vecelis yra rezultatyviausi žaidėjai, na, o Čorcas daro ką tik tai. Ir čia Kraceris vėl labai labai lengvai ir tik atrodo truputėlį, pabėga, ne tik truputėlį Alba sumažinė, likimą iškart matome kitos komandos gerą žaidimą. Taip, grįžtame po minutės pertraukėlės ir vėl daug nereikėjo. Ir čia dar kartelį neabejotinai gražiausias šių rungtynių epizodas. 5-7 taškai dažniausias skirtumas per pastarą. Ir 67-60, tokie skaičiai švieslentėje, dar vienas Šorcas ir labai labai keista, kad kamuolys į krepšį neįkrenta. Tikrai labai keista. O kitoje aikštės pusėje tritaškiai, kaip žaidė tas paskutinės 4 trečiojo kėlinio minutės. Ir geriausiai, aišku, jungti kuo daugiau į žaidimą DJ Šorcą. 27-asis jo taškas ir 33-asis naudingumo balas. Kiniais tai 8 taškais bonus komanda, bet kėlinio pabaiga buvo katastrofiška. Čia labai užtikrintas, nelabai lengvas, bet Šorcas atkovojo 4 kamuolį, dabar Šorcas pelno 29 tašką. Tai sugalvoti, kaip užbaigti ataką ir pelnyti buvo 2 taškai. Čia spūdingas rungtynes žaidžiantis Šorcas pelno 30 tašką, kas 28. Taškai skiria komandas, bet finišas turėtų būti labai įdomus. Blatas yra ryškus 9, Olindė ir Vecelas yra pelnę po 17 taškų, Blatas 23. Tai yra rezultatyviausiai 3 aikštės šeimininkų žaidėjai. Čia yra dar rezultatyvesnis.